Peugeot 407 – vienas iš tų Peugeot markės automobilių, kuris kardinaliai skiriasi nuo savo pirmtakų. Kaip ir kiti panašūs, tai yra 207, 307 bei 407 modeliai, šis gavo štai tokius labai didelius žibintus ir labai labai plačias groteles. Tai atrodo, kad automobilis su labai plačia šypsena. T407 buvo gaminamas nuo 2003 iki 2010 metų ir 2005 metais vos netapo Europos metų automobiliu. Tad natūralu, jog žmonės pradėjo greitai vertinti šio automobilio gerąsias savybes. Viena iš tokių savybių yra jo dizainas. Tai, kaip atrodo šis automobilis, tais laikais buvo kažkas išskirtinio. Ir reikia atkreipti dėmesį ne tik į tai, kad modeliai tapo aptakesni, bet ir pailgėjo jų nosis. Atstumas nuo rato ašies iki pačio priekio yra toks didelis, kad kartais važiuojant į statesnės įkalnes, su bamperio apačia galima perbraukti per kelio paviršių ir taip nubrozdinti bamperį. Vairuotojai šiuos modelius pasirinko ir ne tik dėl dizaino, bet ir dėl talpumo. Šis automobilis yra tikrai pakankamai talpus, tačiau atsisėskime ir pasižiūrėkime, kokia situacija yra jo salone. Įsitaisyti į šio automobilio saloną yra paprasta, gana patogu, sėdynės iš tikrųjų reguliuojamas įvairiomis padėtimis, jeigu jos elektrinės, tai iš tiesų tai padaryti labai paprasta, taip pat plačiai reguliuojasi ir vairas, tačiau pirmas dalykas, kuris labiausiai krenta į akis tik atsisėdus į šio automobilio saloną, tai yra erdvumo pojūtis. Ta erdvumo pojūtį, žinoma, sudaro štai šis didelis panoraminis stoglangis. Jis pripildo saloną šviesa ir atrodo, kad čia sėdėti tikrai labai jauku. Kitas dalykas į akis krenta gana paprastas priekinės panelės dizainas, čia išdėstyti mygtukai. Valdyti juos važiuojant turbūt yra truputį sudėtinga, tačiau pripratus vieni juokai. Šis automobilis savo salonu tikrai neišsiskiria iš konkurentų ir na, nieko ypatingo apie jį pasakyti negalima tiek dėl medžiagų kokybės, tiek dėl surinkimo kokybės. Kai kurios detalės pajudinus jaučiasi, kad jau yra laisvokos. Na, tai yra automobilis atitarnavęs savo amžių ir nieko tikėtis nereikėtų. Nors ir susidaro įspūdis, kad automobilis labai erdvus, tačiau pažiūrėkime, ar iš tiesų praktiškas. Savo piniginę galite patogiai pasidėti iš tai šią vietą, visai šalia vairo. Tiesa, ne visada užsidaro tą dėtuvę. Reikia tiksliai pataikyti piniginės poziciją. Mobilų telefoną galite pasidėti nebent į daiktadėžę, jinai yra pakankamai maža, netilps net ir mažas vandens buteliukas, tačiau yra kitas mygtukas, paspaudus pasikelia porankis, tai ilgesniai kelioniai gali būti visai patogu. Vandens buteliuko testas. Mažas vandens buteliukas telpa į priekinių durų kišenes, tačiau čia yra tikrai nedaug vietos ir pasiimti jį iš ten yra tikrai sunku. Kita vieta, kur galima pasidėti vandens buteliuką arba vieną kavos puodelį, yra štai šis puodelių laikiklis. O štai ši daiktadėžė yra labai erdvi. Čia turbūt galėtumėt sutalpinti ir didelį vandens butelį. Jisai tikrai ten sutilptų. Vairuoti šį automobilį mieste yra vieni juokai. Visų pirma, puikus matomumas visomis kryptimis. Netgi gale yra keli papildomi maži langeliai, per kuriuos šis bei tas matosi. Kitas dalykas yra, pavyzdžiui, valytuvai. Jie stiklą nuvalo būtent nuo centro į šonus ir, reiškia, stiklas yra visiškai švarus, daug švaresnis, negu kad su paprastai sinchroniškai veikiančiais valytuvais. Tai toks vat, įdomus Peugeot bruožas. Galima sakyti, kad Peugeot 407 patiks tikriems vairuotojams. Vairo ratas yra visai tikslus, nėra per daug lengvas arba per daug sunkus. Mechaninės pavarų dėžės perjungimo svirtis valdosi gana tiksliai, todėl tikrai smagu ir galima netgi įsijausti, greičiau truputį įvažiuoti į kai kurios posūkius, negu kad vairuojant kokį truputį nuobodesnį automobilį. Ką dar reikėtų pagirti šiame automobilyje, tai jo amortizatorius. Pakaba puikiai sugeria kelio nelygumus, todėl visai nesvarbu, ar jūs malsitės po miesto centrą, po nelygius senamiesčio kelius, ar tiesiog važiuosite į ilgesnę kelionę užmiesčio keliais. Panašu, kad šis automobilis tikrai pasirūpins komfortu. Kitas dalykas yra garso izoliacija. Peugeot 407 yra ekonominės klasės automobilis, tačiau tai, kaip jisai sugeria tiek kelio, tiek vėjo, tiek variklio triukšmus, yra tikrai panašiau nei į ekonominę, o į premium klasę. Galima sakyti, kad vairuotojui šis automobilis tikrai paliks teigiamą įspūdį.
malonus valdymas, patogi sėdėsena bei komfortiškas važiavimas tikrai nustebins dažną vairuotoją, kuris iš ekonominės klasės tikisi labai nedaug. Atsisėskime ir pasižiūrėkime, kas laukia už vairuotojo sėdynės. Peugeot 407 gale nėra tiek daug vietos, kiek priekyje. Štai aš atsisėdęs paskui vidutinio ūgio vairuotoją, turiu problemą ne su keliais, nes čia vietos pakankamai, ir net ne su galva, nes čia yra panoraminis stoglangis, tačiau neatima jis tiek daug vietos. Mano pėdos netelpa po sėdynę ir aš turiu prašyti vairuotojo, kad jis sėdynę pakeltų. Štai dabar jau mano pėdas telpa ir tolimesnėje kelionėje neturėsiu didelių problemų. Kalbant bendrai apie saloną, apie vietą gale, galima pasakyti, kad šis automobilis kaip ir tinka mažiems vaikams vežioti. Čia tikrai telpa vaiko kėdutė, kaip matome, jinai yra įdėta šiame automobilyje. Tačiau jisai truputį ankštokas, tai susidaro toks įspūdis, kad tai yra kažkas tarp tikro universalo ir tarp hatchbacko. Peugeot 407 bagažinė savo talpumu ir dydžiu tikrai neprilygsta kai kuriems kitiems šios klasės automobiliams. Tačiau atidarius bagažinės dangtį turime žemas lenkstuką, bus paprasta nuo kelių lygmens pasikelti ir įsidėti sunkesnius krovinius, turime nelabai patogų bagažinės uždangalą. Jisai susilanksto truputį keistai, štai šitaip. Vietos čia tikrai nėra daug, bagažinė link viršaus siaurėja, todėl bus sunku sutalpinti labai didelius krovinius. Peugeot 407 pakankamai stipriai nuvertėjo, tačiau tai reiškia, kad už sąlyginai nedaug pinigų galite nusipirkti ne tik patogų, bet ir saugų automobilį. Pradėsime nuo turbūt priekinės dalies, tai yra nuo variklio. Varikliai 2,2 litro yra vieni geriausių Peugeot variklių, tačiau problema yra didelis patikimumas ir remonto technologiškumas. Pavyzdys, purkštukų išėmimas, jeigu jūs reikia remontuoti ar aptarnauti, trunka tikrai gerokai ilgiau, negu turėtų trukti, kadangi reikia nuardyti visą eilę mechanizmų ir detalių esančių aplink variklį. Jeigu kalbėsime apie elektroniką, iš tikrųjų yra sudėtinga situacija su šito automobilio elektronika, todėl kad laidų išdėstymas, laidų žymėjimas labai dažnai yra tos pačios spalvos ir dar bėda didelė tokia, kad yra nemaža korozija sujungimų. Kėbulas yra pakankamai patikimas, nėra tų didelių taškų korozijos, tačiau jeigu kalbėsim apie pakabos pačias, tai dėl to, kad sudėtinga konstrukcija yra daugiasvirtė pakaba, didelė problema yra su remonto technologiškumu. Pavyzdys, tam, kad pakeisti priekinio rato stebulės guolį, reikia išimti visą vadinamą kelmą, o tam, kad išimti kelmą, reikalingai išardyti praktiškai visą pakabą. Taigi, remontas tokio automobilio pakabos yra 30-40% brangesnis negu kitų grupių automobilių. Kalbant apie galinį automobilio dalį, ypatingai reikėtų atkreipti dėmesį į galinį valytuvą. Aš siūlau, jeigu įsigysit šitą automobilį, būtina valytuvą naudoti. Ir kuo dažniau naudoti? Naudojamas jis negenda 10 ir 15 metų. Tačiau jeigu jūs jo nenaudosite, jisai užrūdys, vadinkime, ir nebeprasisuks, blokuosis jau po 3 metų. Šitą automobilį eksploatuojant naudotis visais įmanomais įrengimais, kokie tik yra. Langai atsidaro, atidarinėkite juos ir uždarinėkite. Rankinį stabdį būtinai naudokite. Ir visus prietaisus, kurie yra sėdinių šildymas, ar vadinkime langų apšildymas, nuolat įjunkite tos įrenginius tam, kad jie būtų darbinėme režime. Jeigu norite peržiūrėti daugiau naudotų automobilių apžvalgų, būtinai užsukite į autoplius.lt YouTube kanalą ir jį prenumeruokite. Taip pat nepamirškite sekti mūsų ir Instagrame.